Pirmininkė, prezidentė, sveikiname Jūs Europos parlamente. Kaip Jūs, kaip mes visi žinome, kitų metų pirmąjį pusmetį Rumunija pirmą kartą pirmininkaus Europos Sąjungos tarybai. Darbotvarkė tikrai įtempta, laukia įtempta darbotvarkė, todėl kad balandžio pabaigoje prasidės oficiali Europos parlamento rinkimų kampanija. Todėl ypatingai svarbu iki jos pradžios padaryti sprendimus, pasiekti susitarimus, nuo kurių priklausys visos ES ateitis, turiu galvoje ir naująją finansinę perspektyvą. Iš Europos parlamento labai gerai matoma, kas vyksta Rumunijoje. Mes matėme šimtus tūkstančių jūsų piliečių išėjusių į gatvę su labai aiškia žinia – stabdykite korupciją. Mūsų parama visiems, kurie kovoja už įstatymo viršenybę ir kurie pasisako prieš korupcijos legalizavimą. Nuo to, kas laimė šią kovą, priklauso ne tik tai jūsų valstybės ateitis. Mes visi esame susiję Europos Sąjungoje, todėl jūsų pozicija ypatingai svarbi. Linkiu Jums drąsos ir ištvermės šiame nelengvame kelyje. Ačiū.